Simonai, tai tau negėda į ofisą su motociklu įvažiuoti? Eik, slau. Žinai, ne visi žmonės turi tokią prabangą. Važiuoti į ofisą, susitikti gerus kolegas ofise ir dar jo labiau, jeigu ofisas yra miške. Be abejo. Žinai, mūsų ofisas miške. Čia mes tu kažkėsiu. Iš miško. Taip, gana būti užsidarius ofisuose, reikia persikelti į gamtą. Kol geras oras leidžia. Ir mes šiandien su tavim pradedam mūsų... Jau oficialiai? Oficialiai. Taip, jau. Pagaliau prisirašėm ir padarėm didelį darbą. Norim pristatyti jums savo programėlę. Bet prieš tai norim pasakyti, kad pradedam savo vlogerių karjerą. O tai. Mes dabar vloginsim irgi. Nes jeigu nori kažką žmonėms pasakyti, turi pastoviai jiems grūsti savo vlogo video, kad jie priprastų prie to ir paskui jau be to gyventi negali. Taip, tu negali save vadinti gerbiančių šitų vlogerių, jeigu tavęs nėra Facebook'e. Tu negali savęs nieko laikyti, jeigu tavęs nėra Facebook'o ir YouTube'o vlogio. Jo, bet ne tik tai turim tą naujieną, kad pradedam vloginti, bet taip jau sutapo, kad... Yra labai labai graži pavasario diena ir šiandien mes jums visiems norime pranešti, kad mes oficialiai startavome SimiRaid projektą. Ir taip kaip ir buvome pažadėję, nuo gegužės 4 dienos visi norintys jau gali atsisiųsti mūsų programėlę iš mūsų svetainės simiraid.com ir jau gali važiuoti pirmuosius 5 metrus. Reikaliukas toks, kad kol kas aplikaciją galite atsisiųsti iš mūsų svetainės ir tik tai Android telefonams. Greitu metu galėsite atsisiųsti programėlę ne tik iš mūsų svetainės, bet ir iš Google Play bei Google Apps, bei Apple App Store, tai vadinasi. Mums nepavyko gegužės 4 dienai išleisti programėlių, kad jos būtų tose marketuose, nu dėl to, kad visi dirba iš namų. Ne taip, kaip mes iš miško. Ir dabar tos procedūros ten daug ilgesnės, dėl to aplikacijų tvirtinimas užtrunka daugiau negu 7 dienas. Tai toj vietoj mes labai atsiprašom savo visų followerių, kad kol kas jums gali, gal jau kils, gal ir nekils jokių nepatogumų, tą programėlę atsisiūs galite iš mūsų svetai. Nu ir jeigu jau galima atsisiūs programėlę, jeigu viskas kaip ir jau ready to go, tai po to, kai jūs atsisiūsit programėlę, galėsit persižiūrėti roadbookus visų 5 pirmųjų maršrutų. O Jurgis pas mus kompanijoje yra atsakingas už tų maršrutų daugumą, tų maršrutų sudarymą. Ir jis sudarinėja tos roadbookus, piešia visus ženkliukus ir taip toliau. Ir žinau, kad tu, Jurgi, labai nori pasisakyti. Aš labai norėčiau pasisakyti. Apie tai, kaip žmonėms nepasiklyst, važiuojant pagal roadbooką, kuris profesionalus yra roadbookas, toks pats kaip ir Dakar Rally. Čia yra, mes visus ženklus naudojam iš FIOS patvirtintų reglamentų. Visa abreviatūra, visi ženklai yra FIOS patvirtinti ženklai. Tai reiškia tie patys ženklai, kuriuose ir važiuoja Dakarį naudodami tos pačius ženklus, bei apskritai kažkokiose didesniuose raliuose bei patvirtintose varžybose. Tai mes jos irgi nutarėm, kad naudosime juos. Tai bus paprasčiau ir jums, ir mums, ir jeigu jau galbūt išauksit iš tų pasivėžinimų ir galbūt perėsit į rimtesnį, į profesionalias galbūt varžybas, daug paprasčiau bus. Būsit jau susipažinę. Tai visus maršrutus mes stengiame sudaryti taip, kad jie būtų intuityviai atpažįstami ir specialių ten kažkokių žinių ar mokslų nereikėtų baigti. Tiesiog sėdi ir važiuoji ir žiūri, kas paveiksliukose parašyta. Kad būtų aiškiau, taip gali parsisiųsti, prieš miegą peržvelgti tą lapą su abreviatūrom, kurias mes naudojame, bet šiaip viskas yra pakankamai intuityvų ir pažįstų. Pavyzdžiui, jūs prirašęs buvo vietom tokių ten MP, ten aš važiavau pats, nesupratau, kas tas yra, military police. Nu tai va, tai... Ne, iš tikrųjų čia prancūzų yra reikšmė, yra pagrindinis kelias. Tai va, tai...
Tai verta turėti su savim, iš tikrųjų kartais gali būti, nors šiaip intuityvų viskas tikrai labai. Tikrai ten viskas suprantama. Karolis Miliausias važiavo, visur pravažiavo. Niekur jis sakė, nesimokino, nežiūrėjo. Niekur jis sakė, naglai važiavau, naglai, sako, norėjau pažiūrėti, ar naglas mokščius važiuotojas gali pravažiuoti. Gali. Gali. Sakė. Čia turbūt, nežinau, ar matysis, programėlį jūs galite pasisiųsti, kai žinokėjom už svetainės, galite įsidėti. Ir net nieko nepirkus, jau galėsite persižiūrėti, kaip viskas atrodo. Kas, ko jūs turbūt nematysite, tai yra, kad kažkam galbūt kils klausimas, o kaipgi formuoti grupę. Nes jeigu skaitė kažkas taisyklės, tai žino, kad su kuo daugiau draugų važiuoju, aišku, būtinai išlaikydami saugų atstumą. Taip. Būtinai čia. Šalmų nenusimti. Taip, saugiu atstumu važiuojant grupėje. Grupė skaitosi grupė tada, kai motociklininkai vienas nuo kito yra nutolę nedidesnių kaip 2 km atstumų. Tai važiuojant grupėje iki 7 žmonių tikrai gaunate daug daugiau taškų, negu kad važiuotumėte vienas. Tai kaip tą grupę suformuoti? Tai viskas iš tikro labai paprastai, jūs atvažiuojate visi susitartų laiku į starto zoną kažkurio, tai maršrutų. Visi, aišku, turite būti įsigiję teisę dalyvauti maršrute. Ir maršruto vietoje programėlė jums leis tiesiog ten pat vietoje sukurti grupę. Suteiksite jai pavadinimą, prijungsite narius. Taip, irgi viskas labai intuityviai. Labai intuityviai. Tiesiog atsidarot programėlę ir sekat nuorodas. Taip, ir tada važiuosite grupėje. Tai čia dalykas, kurio nematysite programėlėje. Dar vienas įdomus dalykas, kuris yra įdiegtas, tai hooligan level. Čia jūsų huliganiškumo lygis. Tai mes siekiame, kad mūsų bendruomenė būtų kultūringų, atsakingų žmonių bendruomenė. Ir mes važiuojame motociklais iš tikro ne dėl to, kad norime sužalot gamtą, ne dėl to, kad norime pakenkti aplinkiniams gyventojams. Mes važiuojame motociklais dėl to, kad mums patinka gamta, dėl to, kad mums patinka bendrauti. Pažinti norim daugiau Lietuvos. Dėl to, kad norime pažinti daugiau Lietuvos, norim pažinti vieni kitus. Tai, bet kartais, aišku, norisi tą rankiną atsukti ir kartais gal būni tikrai pagautas to azarto ir džiaugsmo. Ir tas to džiaugsmo gali kažkaip aplinkinį nesuprasti. Tam, kad truputį tą valdyti, mes turime maršrute greičio ribojimus. Ir kartais tie ribojimai gyvenvietėse, kur yra žvirkeliai, prosodybas ir panašiai, gali būti ir gana žiaurus, tai 35 km per valandą greitis. Bet jų nėra daug, jie nėra dažnai kam besikartojantis, tai yra tiesiog tose vietose, kur gyvena žmonės, tam, kad netrikdyti jų ramybės. Ir apskritai, ten to yra tas greitis, kuriuo sąmoningai važiuojantis žmogus. Taip. Jis tokiu greičiu ir važiuoja. Taip. Bet, nes net ir verta pasidaryti ten dažniausiai. Tai. Gražios tos sodybos žmonių. Nėra kur lėkti apskritai. Vaikai išbėga į gatvę. Pamojokit vaikam. Vaikam sustokit. Leiskit vaikams pasėdėti ant motociklo. Nusifotografuoti jiem. Tai, kosmos. Tai turim tuos greičio ribojimus ir jeigu jūs nepaisysite šitų greičio ribojimų tose vietose, kur mes manom, kad tai yra svarbu, tada tas jūsų huliganiškumo lygis programėlėje auga. Jūs jį galite pasitikrinti, paspaudę piktogramą viršutinėme dešiniajame kampe ir jeigu taip nutiks, kad jūsų huliganiškumo lygis pasieks 100%. Jeigu huliganiškai nepaisysite šitų ribojimų, taip. Jisai pasieks būtinai tą pasieks maksimumą. Ir gana greitai, jeigu labai didelis huliganas būsit. Ir tada programėlė išsijums. Sakys, game over. Ir tada galėsit kaltinti tik save. Jo, nekaltinkit tada mūsų, čia taip yra, taip jau mes sugalvojom ir jeigu važiuojat, turite su tuo sutikti. Tai yra visų mūsų saugumo labai. Mes rūpinamės jumis ir kitais. Mes būnam su šalmais ir kaukėmis po šalmais. Ir neviršėjom greičio gyvenvietėse. Ir va. Dar įdomus dalykas, apie kurį reikia papasakoti irgi tai, kad
jeigu jūs važiuojate į kažkokį tai vieną iš taškų ir visiškai pasiklydot, nerandate kelio, kaip ten patekti, nu, kažko nesupratot, ar ne, tai yra galimybė praleisti tašką. Tai vėlgi iš kontekstinio meniu pasirinksite praleisti tašką, duos sekančio taško kortelę ir duos koordinates tikslios to taško vietos. Tai dėl to labai verta savo telefone turėti kokią nors normalią navigacinę sistemą, kuri turėtų offline'inių žemėlapius. Nes jeigu jūs turite tik tai Google Maps'us, pavyzdžiui, ir būsit kažkur miške, kur nėra ryšio, tai tas jums gali irgi nepadėti ir gali nepavykti išsigelbėti. Šiaip jinai veikia ir su Google Maps. Jo, jinai veikia su Google Maps, tai viskas gerai, bet jeigu nebus interneto, tai bus problema. Dar kitas dalykas, Google Maps'as jisai nelabai, ne visą laiką turi labai detalius žemėlapius tokiose vietose. Tai ves į tą būtent, kaip sekantį tašką, jis tiesiog gali neparodyti. Yra tokia programėlė OSM-AND, kuri naudoja OpenStreetView žemėlapius, tai galima tą naudoti, kartais jinai turi gana detalius žemėlapius, kartais ne, bet vis tiek jūs turėsite bent jau kažkokią tai išsigelbėjimo galimybę. O jeigu norite visiškai būti saugus, tai tada galite vežti su savim Garmin Montana, jeigu kažkas turi. Tai vis tiek, jeigu spausite praleisti tašką, tai tada gavę koordinatės, jie susivesit į Garmin Montana ir ten tada turbūt būtų dar paprasčiau atvykti į tą kontrolinį punktą. Jo, ir kad dar būtų linksmiau, sugalvojom specialių užduočių. Tai specialios užduotis bus kaip X-Challenge arba klausimynai. Tai paprastai X-Challenge bus arba kokia graži vaizdinga vieta, ar tai ežeriukas, ar piliakalnis. Tai X-Challenge ir bus tas toks iššūkis įlipti į piliakalnį, iššūkis kažkur išsimaudyti, kažkur nuplaukti salą ir pasiimti tą pažymėtą tašką. Ir tame taške gali iškristi dar klausimynas, kurį reikės atsakyti ir už kurios gaus papildomus balus. Tai balus papildomus gausit už įveiktą X-Challenge tašką, reiškia jį paimtą ir ten atsakytą klausimą, jeigu toks klausimas iškrenta. Jeigu klausimas neiškrenta, tada vadinasi, kad jūs įveikėt X-Challenge, papildomus taškus už tą X-Challenge jūs jau gaunate. Beje, prieš tai nepaminėjau, kad jeigu praleidžiate vieną tašką, tai vadinasi minus vienas taškas nuo bendros balų sumos už tą važiuotą maršrutą. Tai turėkit tą omenyje. Klausimų gali būti ir ne ties X-Challenge užduotimis. Gali klausimų iškristi tiesiog šiaip tokia vieta kaip šita. Gal visiškai netikėtoje vieta, sangrįžoje. Tai ir gali būti sekite ir visokių būtų klausimų. Būtinai pasiruoškit atsakymą į klausimą, kas šieną ravi. Tikrai bus šitas klausimas. Nes jeigu jūs atsakysite blogai į vieną iš tokių klausimų, tada gausit 15 minučių tokia kaip priverstinė tokia pertraukėlė. Pertraukėlė kurią galėsit pergalvoti savo atsakymą. Klausimą, kitus klausimus galėsit pagalvoti, egzistencinius klausimus galėsit apsvarstyti. Nes šnekėt su draugais, galbūt aplinką pasirinkti. Paklausyt, kaip teka vanduo. Apie balų skaičiavimo sistemą išsamei nešnekėjom, ane? Bet jinai yra gana komplikuota ir sudėtinga. Jo. Ir ten jums turbūt reikės pasiskaityti patiems. Esmė tik tai tokia, kad jin yra visiškai logiška, tiesiog labai daug variacijų ten yra. Taip, jūs važiuosit, naudingiausia važiuoti grupėje, jūs gausit už tai daugiausia kažką. Saugiau ir saugiau atsitų bendrą. Ir daugiau turbūt ten nieko per daug ir nereikia žinoti, automatiškai jie skaičiuojasi, sumuojasi, jūs išsamę detalę informaciją matysit po tik finišavę maršrutą, atsidarysit lentelę ir matysit ten visą formulę, kaip yra sudėti tie taškai ir kodėl būtent tie gavot, o ne daugiau ar mažiau. Motociklas, koks motociklas turėtų būti, Jurgi, važiuojant tavo sudarytus maršrutus? Patogiausia ir smagiausia būtų soft klasės lengvam motociklui.
Tai, bet tai vėlgi priklauso, labai priklausys nuo pačio maršruto. Yra maršrutai, kurie sudaryti tik tai žvyro ir asfalto keliais. Tai ten galima net visada važiuoti dviese ir sunkesnių motociklų ir plentiniam padangom. Tačiau yra ir sudėtingesni maršrutai, kurie šimtų procentų eina tik tai keliais, bet tie keliai gali būti labai prastų būklių. Geriausias įtinkantis motociklas yra... Ta, kurį turi. Jo, ta, kurį turi. Tai aš turiu Yamaha Tenere. Ir šitas motociklas, mes galvojom, yra labiausiai tinkamas. Tu, jis nėra nei sunkus, nei lengvas. Taip, tai būtų aukso toks viduriukas. Toks kažkoks per vidurį. Su jo ir smagu važiuoti ir asfaltu, ir bekelis puikiai jaučiasi. Taip. Ir su jo tikrai nepavargsit. Ir jis nėra ypatingai sunkus, kad kažkur išsitraukti ten įklimpus. Nu, tai va, toks būtų turbūt... Čia būtų tas aukso vidurys. Tas atsakymas. Vadinasi, kad turbūt tada galima važiuoti ir su sunkiaisiais enduro motociklais, kai kurios maršrutus tikrai netgi su asfaltinėm padangom, pavyzdžiui, Klaipėdos. Jo, Klaipėdos. Kai kurių maršrutų su sunkiu enduro motociklu asfaltinėm padangom tikrai negalima važiuoti. Net nerekomenduoju. Nebandykit. Pavyzdžiui, Kaišėdorių. No. Ne, bent žiauriai norit nuotykti. Nu, tai virvę pasimkit tada kastuvą, ten, nežinau, dar kažką, tai draugų komandą. Tai jo, draugai pyks tada. Jo, bet tai ten reikėtų tada, kad jūsų motociklas, jeigu jis nėra, jeigu jis yra sunkus, tai bent jau, kad padangos būtų, nu, bent jau 50-50. Nu. Tos vadinamos va, tokio tipo, jau tikrai negali būti asfaltinis. Bet su sunkiu motociklu, sunkiu enduro motociklu, 50-50 padangom, faktiškai tikrai visur pravažiuosi. Taip, taip. Bus tikrai iššūkių vietom. Bet aišku, jūs visada galite praskipinti tašką, nu, praleisti. Atvažiavę taip, pasižiūrėt, kad jums jeigu čia jums sunku, per žiaurį, jūs, nenori čia važiuoti. Jūs galite praleisti tą tašką. Spaudžiat, apvažiuojat. Dabar, ar su hard enduro motociklais važiuoti? Kiti klausia, be abejo, kodėlgi ne? Galit, tik turėkit omeny, kad bus ir pervažiavimų, kurie drieksis tam asfaltu, tarkim, 20 km, kas su hardu, na, neypatingai smagu. Gal nėra smagu, bet už tai bus labai daug smagių vietų hardams, kur tikrai smagus keliukai, kur tikrai ten... Atsigausit, tikrai. Bet tada pasižiūrėkite būtinai maršruto aprašyme, kurioje vietoje, kelintam kilometre, yra degalinė. Dėl to, kad degalinės paprastai mes projektuojame maršrute apie 150 km. Grubiai tariant, pusiaukelė, tai taip. Daugiau gal net negu pusiaukelė kartais. Jo, apie 120-150 km. Tai pasižiūrėkit, ar užteks kūro. Įsidėkit 5 litrų bakiuką į kuprinę, kas su XR-ais važiuoja. Bambaliuką. Tai va, ir tikrai su XR-ais galit varyt bambaliuką, tik tai įsimet ir lėki. Tai laukiam visų dalyvaujant tikrai. O kas važiuoja su street tipo... Praeitą kartą vienas rašė motociklistas man, jisai važiuoja su Yamaha TDM. Užsities rimtas padangas, visur važiuoja, kuhardai važiuoja. Tai prašau, čia požiūrio reikalas. Tai požiūrio reikalas, taip. Jam smagu su tokiu važiuoti. Jo, aš jam sakau, tu svarbiausia, kad važiuoji. Tai čia svarbiausia. Kodėlgi. Tai turbūt tiek šiam kartu į pirmam vlogo įrašui ir iki kitų kartų. Pavasaris tik prasideda, nu jis prasidėjęs, bet oras gražus tik prasideda. Pats laikas traukti motociklus. Kurt variklius ir važiuoti tais fantastiškai gražiais maršrutais, kuriuos mes jums esame paruošę. Tai laukiame jūsų dalyvaujant ir iki susimatymo kažkur tai miškuose laukose. Važiuokit atsakingai. Ate.